Vergleiche. Palyginimai. Vokiečių kalboje yra trys būdvardžių laipsniai. Pozityv – nelyginamasis. Kai daiktas ar objektas nesu kuo nelyginamas, tai pradinė jo forma. Pavyzdžiui, gros – didelis. Antroji forma – komparatyv – aukštesnysis laipsnis. Vokiečių kalboje jis sudaromas su galūne R. Ir jeigu šaknyje yra A, O arba U, atsiranda umlautai. Pavyzdžiui, iš gros padarome größer, didesnis. Ir trečioji forma – superlativ, aukščiausiasis laipsnis. Jis sudaromas su žodeliu am, umlautai išlieka ir galūne sten, am größten, didžiausias. Yra du nelyginamieji žodeliai – als ir wie. Abu jie reiškia kaip. Als yra vartojamas su komparatyv, o wie yra vartojamas su pozityv laipsniu. Pavyzdžiui, sie ist größer als du. Ji yra didesnė negu tu. Sie ist genauso groß wie du. Ji yra lygiai tokia pat didelė kaip tu. Bet yra išimčių. Šiuos būdvardžius reikia įsiminti. Gut, besser, am besten, der didas beste, geras, geresnis, geriausias, viel mehr am meisten, der didas meiste, daug, daugiau, daugiausiai, hoch, höher, am höchsten, der didas höchste, aukštas, aukštesnis, aukščiausias, gern, lieber, am liebsten, der didas liebste, mielas, mielesnis,